Ignai, šiaip esi tikrai ganėtinai jaunas krepšininkas, net neganėtinai, o tiesiog jaunas krepšininkas. Kiek tau, norint pasiekti šitą lygį, vadinkim, kad ir LKL lygį, bet tiesiog būti profesionaliu krepšininku, teko paaukot vakarėlių, draugysčių, gimtadienių, švenčių ir vakarienių? Jo, taip aš visą laiką tenka kažko atsisakyti, ar tai tarkim išėjimo su draugais, ar švenčių net su šeima ir panašiai. Bet yra tas dalykas, kad visą laiką gali rasti laiką. Nėra, kad beprotiškai sieki kažko ir pamiršti visus aplinkinius reikalus. Tad taip, yra tų dalykų, kurias paukoji, bet tuo pačiu ir nepamiršti gyventi. O kada tu šiaip supratai pats, vėlgi esi dar ganėtinai jaunas, kada tu supratai, kad tu iš tikrųjų ir būsi profesionalas ir kad iš to gyvensi, kad iš krepšinio pragyvensi? Aš niekad šiaip negalvodavau be buvimo profesionalo. Aš tiesiog kažkaip papildomai visą laiką man patikdavo dirbti, nes nežinau, jeigu darau dalyką, stengiuosi ištobulinti ir įdėti daugiau darbo negu aplinkiniai, tai tiesiog man tas teikia malonumo. Ir laikui bėgant atsirado jaunimo rinktinės, tada ir išvykau į Ameriką ir panašiai, ir supratau, kad grįžęs, kad galiu žaisti ir siekti karjeros. Kaip tik užsiminėjai apie jaunimo rinktinės, tai su U16 turbūt komanda buvo gal tas ribdžiausias debiutas, kai 2015 metais dėlėtas Europos čempionatas, sidabras, tai irgi va, tau 15-mečių dar turbūt būnant kiek toks dalykas Europos čempionatas ir dar toks stiprus pasirodymas, iki finalo nuėjimas suteikė pasitikėjimo savo jėgomis visų pirma ir suteikė jausmo, kad tu gali pasiekti aukštesnį lygį. Ja, tas čempionatas buvo iš tikrųjų smagus ir toks irgi pirmutinis realiai taškas, rimtesnis kažkoks, tai išėjus iš krepšinio mokyklos, patekus į rinktinę ir pasiekus daug, buvo labai smagu ir žaidėm Kaune, buvo gera atmosfera, prieš gerus žaidėjus, tai tikrai geros emocijos ir jo, tai buvo toks galbūt supratimas, kad galima siekti kažką. O po to iš Kauno, kaip ir minėjai, išvykai į Ameriką, irgi jaunas, kiek buvo 17 metų? 18 metų. Tai išvykai labai jaunas į Ameriką, kiek ta patirtis Amerikoje tave užgrūdino? Tik taip noriu paklausyti, jo, labai daugus, ir psichologiškai, ir fiziškai yra visai kitas režimas, kita sistema, tad plus toli nuo namų, kaip jūs sakiau, be švenčių su artimaisiais, be artimųjų rato už Atlanto, tai tas užgrūdimas tikrai buvo pasiektas. Ja. O tai tu, kai važiavai, tai tu galvoji, kad varau ir tiek? Kaip? Jo, važiuoju, gausiu. Važiavau dėl mokslo ir krepšinio balanso, kad galima gauti mokslą Amerikai. Ir jo, važiavau tiek. Bet nebuvo toks greitas sprendimas. Buvo, kaip sakyti, žingsnis po žingsnio ir taip nusprendžiau. Daug buvo ten kalbėta tiek užsienio žiniasklaidoje, tiek Lietuvos, kad sunkiai tau ten klostėsi, neva, tai šiek tiek prabėgo laiko, šiek tiek nusistovėjo viskas, tai gali tikrai atsakyti iš esmės, kaip tau ten sekėsi. Man sekėsi, aš vertinu šitą patirtį gerai. Buvo ir gerų, ir sunkesnių momentų, bet aš kiekvieną sprendimą ir kiekvieną patirtį žiūriu teigiamai ir niekada nežvilgčiau atgal, kaip ir nesigailiu sprendimu. Tie 2 metai, 2,5, jo buvo ir permainų tarp universitetų, tarp trenerių, tarp komandų. Bet grįžau čia, dabar įsivažinėjau į europiešką krepšinį ir krepšinio kalba. Iš krepšinio atžvilgio žiūrint, tai viskas gerai ir nesižvilgčiau atgal. Kaip tu galvoji, ar tu jau dabar, būdamas vėlgi ganėtinai jauno amžiaus, turi pakankamai lyderio savybių šiai komandai? Aš manau, turiu lyderio savybių ir nes tą pasitikėjimą, kurį gaunu besitreniruodamas papildomai, skirdamas laiko krepšiniui ir taktikoms ir įgūdžiams. Iš to ateina pasitikėjimas ir lyderio savybės. To būčiu mes jauna komanda, aš čia 3 metai, tai manau tas irgi dasideda, tai žiūrėsim kaip čia. Tiesiog gerai čia užsiminėjai, kad tu vienas čia sembuvių jau skaitais, nes iš praeitą sezoną praktiškai visi šiaip yra nauji komandoje, tik tai vos kelių žmonių nepalėtė tos permainos per šią vasarą. Kaip tu jautiesi apie tai, kad na, visa komanda praktiškai neturi brandolio? Viskas aš teigiamai, pozityviai vertinu, labai linksma komanda,
visi gerai sueinam, visi gerai sportuojam, su didelė energija, dideliu noru ir ambicijom. Tai labai, labai džiugu ir net malonu visą laiką dirbti su komanda, nesvarbu, kad tik tai mes gal trise esam iš praeitų metų. Visi jauni vaikinai trykšta nagų ir sportuojam labai smagiai. Dėkui.